aktoriai įeina į personažus, taip muzikantas galbūt sugalvojo tą tekstą, bet net ir tai yra išgyvenimo. Pats aukščiausias taškas, ką jisai matyt ir buvo užsibrėžęs pasiekti. Sveikai daug dirbo ir ruošiasi šitam koncertui. Aš dovanočiau tau visą save. Galų gale, kai kurie dalykai dainuose būna net neišgyventa, bet tu savitaigos pagalba praleidė pro save ir gaunasi kūrinys daina. Sakyčiau, kad viskas iš gyvenimo ateina. Ne, jis nenervuotas, jis tiesiog toks kaip styga įsitempęs. Sakykit jam, kad eik rinktis, eik rinktis. Matakiš. Mikrofoną. Galvoj, nu kaip aš tėvas čia parodysiu sūnui, kad aš čia atseit silpnas. Skambėjo visai kitaip, kai jis uždainavo tą nemylėjau tavęs. Nemylėjau tavęs. Intensyviai, intensyviai.